Labas bičiuliai, su jumis vėl Vadimas Ziras, labai tikiuosi, kad sekat mane Telegram'e, Instagram'e, Facebook'e, laikinant šitą puslapį, YouTube'e, sekat visur kitur, nes kiekvieną savaitę stengiuosi su jumis dalintis naudinga medžiaga ir šitas video yra tikrai neišimtis. Ir netgi pasakysiu daugiau, šitas video bus gan ilgas, tai jeigu jums nepatinka ilgi video, jeigu jums nepatinka psichologija, jeigu jums nepatinka žmogaus elgsena, jos analizavimas ir ypatingai vaikų auklimas, arba man labiau patinkantis žodis vaikų paruošimas gyvenimui, tai turbūt išjunkite tiesiog šitą video, jo nežiūrėkit ir viskas. Visiems kitiems bičiuliai noriu pasakyti dar kartą labas, saulėtoje Ispanijoje ir aš esu čia tam, kad pasidalinti su jumis įžvalgom. Šį kartą bus žymiai daugiau įžvalgų negu tiesiog 5. Aš esu perskaitęs 3 knygas Julijos Hippenreiter. Yra tokia rusų psichologija, vaikų psichologija, labai tenais daug jinai pasiekimų visokiausio turi Rusijoje, labai gerbiama kaip psichologija Rusijoje ir aš esu perskaitęs jos 3 populiariausias knygas apie vaikų auklėjimą. Kaip bendrauti su vaikais, tęsime bendravimą su vaikais ir dar viena knyga. Šitos visos 3 knygos, jos eina į tokį vieną rinkinį. Ir iš viso tokio didelio rinkinio, kurio trukmė buvo daugiau negu 25 valandos, aš klausau audio knygo, neskaitau jų, jūs jau turbūt tą žinot. Aš pasidariau įžvalgas. Man kaip tėvui yra itin svarbu suprasti savo vaiką, žinoti, kaip su juo elgtis, kaip su juo bendrauti, kaip jį išgirsti, kaip būti išgirstam. Ir todėl aš pastaruoju metu vis daugiau ir daugiau dėmesio skiriu būtent vaikų auklėjimui, supratimui, psichologijai, žmogaus elgsenai, tam, kad pridaryti kuo mažiau klaidų auklėjant arba ruošiant vaikus gyvenimui. Tai šiandien, bičiuliai, dalinuosiu su jumis top geriausiom, įdomiausiom įžvalgom iš superinių knygų apie vaikų auklėjimą. Patinka video idėja, avansu, dėkit man prašau laiką, būtinai pasidalinkit su draugais, o mes pradedam ilgą, bet aukso vertės video. Važiuojam. Įžvalga numeris 1, nereikia statyti sąlygų ir jeigu statos bent jau sąlygą savo galvoj, tai nesakykit apie tai savo vaikams. Sąlyga negali būti tokia, jeigu tu būsi geras, aš tave mylėsiu, jeigu tu būsi paklusnus, aš tave mylėsiu, jeigu tu mokysies gerai, aš tave mylėsiu. Besąlygiška meilė turi būti jūsų galvoj ir būtent tą jūs turite transliuoti savo vaikui. Niekada negalim sakyti savo vaikams, kad mes jį mylėsim tik tai tada, kai jisai kažką padarys. Jisai gimė, čia ne jisai pasirinko gimti, čia mes pasirinkome pagimdyti jį, tai yra mūsų vaiką. Mes privalome mylėti savo vaikus besąlygiškai. Antra, trečia ir ketvirta ir turbūt netgi penkta išvalga bus apie tai, kaip reikėtų žaisti su vaiku. Visų pirma, kiekvieną kartą, daugumo atveju, nebent jūs susitart su vaiku paaiškinti, dabar tėvelis arba mamytė dirba, dabar prašau pažaisk vienas. Bet jeigu jūs turite laisvų laiko, o jūs jį privalo turėti, jeigu jūs auklėjat vaikus, jeigu jūsų vaikas prašo jūsų pagalbos, jūs turite jam padėti. Ir atvirkštinis variantas, pavyzdžiui, vaikas žaidžia arba kažką daro, ir jeigu jisai neprašo pagalbos, o jūs prieinat ir sakot, reikia ne taip, o štai taip, neteisingai darai, reikia va taip daryti, negalima to daryti. Pasak Julijos Hippenreiter, reikia vaikui duoti daryti taip, proto ribose aišku, kaip jisai supranta tai, neaiškint, kaip reikia žaisti. Su mašinėlė reikia žaisti taip, su gyvūnėlės reikia žaisti taip. Jam reikia duoti žaisti taip, kaip jisai nori. Ir jeigu jisai neprašo pagalbos, prašau, nelyskite prie jo su savaja jam nereikalinga dabar pagalba. Jeigu paprašo, pagelbėkit. Taip pat, jeigu jau jūs kartu žaidžiat, psichologija sako, kad jūs turite žaisti ir būti lygus. Jūs turite būti lygus su juo arba su jais, su savo vaikais. Negalite žaisti ir būti komandyru, kaip sakoma. Negalite sakyti, o dabar žaisim taip, arba reikia žaisti taip. Jisai jūs pakvietė į žaidimą, jūs turite prisitaikyti prie žaidimo. Vėlgi, proto ribose, bičiuliai, jeigu tai kenkia sveikatai arba grėsia sveikatai, tai faktas, kad negalima šokinėti nuo kažkokių tai antro aukšto arba dar kažko. Bet jeigu jūsų vaikas žaidžia saugiai ir pakvietė jūs kartu žaisti, nekeiskite taisyklių, nebūkit komandyrų, būkite lygus šiame žaidime, kad ir koks jisai bebūtų. Sekanti įžvalga. Jeigu jau vaikas supranta, kad jisai kažką daro pats ir kažko iš jo reikalaujama, su juo galima aptarti, ką jisai daro, ką daro tėvai ir ką tėvai norėtų, kad jisai darytų. Pavyzdžiui, Julija sako, padarykite lentelę, parašykite tenais, pavyzdžiui, jūsų vaiko vardas. Pavyzdžiui, mūsų sūnus, Richardas. Richardas pats valgo, pats užsideda batelius, pavyzdžiui, pats pasiprašo į tualetą,
pats sudeda savo žaislus į lentyną, ne? Ką daro tėvai? Tėvai pagamina maistą, arba tėvai nuveža į žaidimo aikštelę, arba tėvai valo jam dantis. Ir sakoma, ok, žiūrėk, dabar tu negali pats nuvažiuoti prie žaidimo aikštelės, bet mes kol kas valom tam dantis, bet tu su laiku, mes labai norėtum, kad tu su laiku pasvalytumėsi dantis. Ir tokiu būdu mes pamažu padedam jam valyti dantis, bet duodam jam pareikšti vis daugiau ir daugiau iniciatyvos. Ir tada šitas užrašas iš lentelės daro tėvai, persikels raštu, būtinai raštu viską daryti, persikels į lentelę daro sūnus, vaikas, dukra ir taip toliau. Tokią lentelę turėti. Pavyzdžiui, po to vaikas užaugo, ten pirma, antra, trečia klasė, ten ką daro vaikas jūsų, ką daro tėvai. Pavyzdžiui, tėvai ruošia, padeda ten kažkokias tai pamokas ruošti, a ne? Iš vienos lentelės norim, kad persikeltų viską į lentelę, kur daro vaikai. Iš pradžių jūs padedat, pavyzdžiui, su matematika arba su anglų kalba vaikui, bet pamažu, einat link to, kad vaikas pats ruoštų matematikos arba anglų kalbos pamokas. Ir viską, jinai sako, dokumentuot būtent tokia lentelė, pavyzdžiui, ant šaldytuvo, kur nors gali kabėti, kad vaikas matytų štai, ką jisai daro, štai, ką tėvai daro, ir pamažu vis daugiau ir daugiau, sakykime, būtų tokių punktų, vaikui tai yra itin svarbu, kuo daugiau punktų, ką jisai pats jau savo jėgom gali atlikti. Bičiuliai, beje, aš vat visada žiūriu į telefoną ir iš ten visas išvalgas pasisėmiu. Žiūrėkit, pasiklausiau aš knygų ir štai kiek išvalgų aš esu užsirašęs. Aš jums rekomenduoju, jeigu jūs, pavyzdžiui, šito video klausot ir jums yra naudingai ir svarbi šitą informaciją, jūs irgi darykite išvalgas, pasibraukit kažką, pasirašykit, jums tai yra svarbu. O aš tiesiu toliau. Aktyvus klausimas. Apie aktyvų klausimą aš nesu prieš tai girdėjęs. Tai yra labai įdomus dalykas. Aktyvus klausimas tai yra toks klausimas, kai jums, kai vaikas kažkas pasakoja, jūs žiūrite visų pirma jam į akis, kuo daugiau laiko žiūrėkite savo vaikams į akis. Ypatingai, kai jie su jumis kalbas, jie turi jausti su jumis ryšį. Ir aktyvus klausimas reiškia, pavyzdžiui, prieina prie jūsų vaikas ir sako, aš rytoj nenoriu eiti į mokyklą. Nereikia pasakoti, nebūtinai tu eisi, visi turi. Čia pasak psichologijas, aš nesakau, kad aš taip darau, mano vaikas dar neina į mokyklą, bet aš informaciją jau turiu ir taikau tai pamažu savo gyvenime. Vaikas sako, aš nenoriu eiti į mokyklą, jūs neturit sakyti, ne, eisi, būtinai eisi, visi vaikai eina į mokyklą, tu neisi į mokyklą, būsi kokiu nors tuliku valytoju ir taip toliau. Neveikia tas, vaikai to nesupranta. Aktyvus klausimas reiškia, vaikas jums sako, aš rytoj neisiu į mokyklą. Jūs privalot suprasti ir įvardinti jo jausmus arba jo situaciją. Tu nenori eiti į mokyklą, aš tave suprantu. Vaikas sakys, taip, nenoriu. Po to galite pasitrauti dėl ko. Galbūt tave kažkas tenais spaudžia, galbūt kažkas psichologiškai įtakoja neigiamai, ne? Kažkas galbūt muša arba ten suauklėta nesutari ir taip toliau. Taip, pavyzdžiui, pasakys, ne? Mes ten nesutariam su kažkokiu tai ten, pavyzdžiui, Deividu. Jūs nesutariat su Deividu ir dėl to tu nenori eiti į mokyklą, aš tave suprantu. Ir va tokiu būdu, būtent tokio aktyvaus klausimo dėka, galima su vaiku turėti dialogą ir parodyti jam, kad mes, suaugę žmonės, jį suprantam. Tada vaikams yra žymiai lengviau su jumis komunikuoti. 4 vaikų elgsenos zonos pagal autorę, dalinuosi su jumis, yra 4 vaikų elgsenos zonos. Numeris 1 yra žalia zona. Žalia zona reiškia, vaikas daro tai, ką jisai nori, proto ribose. Jam yra leidžiama daryti tai, ką jisai nori. 2 zona tai yra geltona. Jisai gali daryti, ką nori, su viena sąlyga, kad, pavyzdžiui, jisai gali žaisti žaidimus kompiuterinius, jisai gali bendrauti su draugais, gali būti kieme, kad ir ką jisai gali daryti, ką jisai nori, bet sąlyga yra ta, kad, pavyzdžiui, pamokos bus paruoštos iki 20 valandos, viskas. Oranžinė zona. Įprastai šituos dalykus, pavyzdžiui, vaikui neleidžiama daryti. Pavyzdžiui, jam neleidžiama eiti miegoti 23 valandą arba vidurnaktį, ne? Bet yra išimtis, pavyzdžiui. Tėvo ilgai nebuvo, jisai buvo komandiruoti, išvykęs, arba mama buvo išvykusi ir taip toliau, sugrįžo. Ir tada leidžiama vaikų kaip išimti, panaudoti, būtent pabūti ten su tėvais, su kažkuo, jau ir būti, pavyzdžiui, ir neįti miego 22 valandą arba 23 valandą. Čia išimtis, čia yra oranžinė zona. Na ir be abejo yra raudonoji zona, tai yra tokie veiksmai arba tokie dalykai, kurie yra visada draudžiami. Pavyzdžiui, mušti mamą, mušti tėtį, mėtyti kažkokius tai daiktus, pavyzdžiui, stiklinius, arba žaisti su ugnimi arba dar kažką. Tai yra raudona zona, visada draudžiame, jokių išimčių. Suprantat, apie šitas zonas vaikas jūsų turi numanyti, jis turi tai suprasti. Tai yra tarsi tokios taisyklės. Ką galima,
ką galima su sąlyga, ko beveik niekada negalima, tik tai išimtis yra ir ko niekada, pavyzdžiui, negalima. Vaikas tarsi žino tada tokias taisyklės ir jam yra lengviau gyventi. Nu va, bičiuliai, žiūrėkit, čia tik tai pusė tų išvalgų, kuriomis norėjau su jumis pasidalinti video ir taip gavosi labai ilgas. Jeigu jums patiko šitas video, parašykit man komentaruose, ar man derėtų padaryti antrą dalį. Labai tikiuosi, kad ši medžiaga yra jums naudinga. Vėlgi, laikas, pasidalinkit su draugais ir susimatysim jau kitame video. Su jumis buvo Vadimas Zizas iš Saulėtosios Ispanijos. Iki.